O aš noriu ypatingai palinkėti jauniems žmonėms, matykite pasaulį be sienų. Po 100 metų Lietuva išnyks. Bet tas išnyks, tai dvejos galimybės. Jei žmonės pyksis, tai neliks gyvybės. O jei draugaus, tai sienų nebeliks. Visa žmonija, kaip vienas kūnas, be sienų, susikalbanti ir gyvenanti žmonišką gyvenimą, kurį minėjo profesorius. Nes žmoniškas gyvenimas, tai ne kovos. Žmoniškas gyvenimas, tai kūryba.